Sveiki gyvi tankistai ir tankistės, su jumis vėl varbot iš varbo tripliais ir šį kartą mes turim bendrą projektą su Vyčio broliais. Tai va, Vyčio broliai paeditino šitą video, o aš tiesiog būsiu balsas už kadro. Šiandien žiūrim T32, žaidžia Ripley MS, žaidėjas žaidęs maždaug 700 mūšių iš vis World of Tanks. Ir jis parodys, kaip reikia tiesiog pasimt masterį, kai jis sumeta su, na, tiesiog pasižais topę. Žaidžia su T32, tai sunkusis amerikiečių tankas, kuris turi labai neblogą šarvą ant galvos. Ir iš pat pradžių jis paprašo savo kolegų, kad jį palaikytų, bandant prasistumti aplink šitą kalną. Pantera su juo sutinka, nulekia pirma, čia atranda porą priešų ir sustoja, o mūsų herojus nestoja ir važiuoja į priekį, nes jis yra topiniam tankė ir jis puikiai supranta, kad kasgi, jeigu ne jis, kerint šitą mūšį. Na, aš gal ir nešaučiau į 43, pirmą bandyčiau susidoroti su KV2. Nes KV2 pataikyt ten kažkur labai ypatingai nereikia, jis tiesiog taikosi jums siluetą ir daro žalą. Taip kad jeigu paliksit KV2 per ilgai gyvent, jis veikiausiai pridarys jums problemų. Nes šarmas prieš KV2 veikia, na, taip sakykim, neypatingai gerai. Nebent jūs turite ten kokius nors, na, užvirintus metalo plakštus ant viršaus ir siunčia KV2 į viršų. Tai yra į garažą, atsiprašau. O, na, kaip visada, varbot nusišneka. Na, ar bus antras fragas, ar šito šuvį nusinešim ir 43 su savim? A, antras fragas yra, jau mūsų herojus prišaudęs 1600 žalos ir blokuoja 1210 šituo, čia labai nesitaikydamas, šauna į Tiger P, kurio nepramuša, todėl jungia goldą tiesiog, kad būtų užtikrintas, jog septinto tiero heavy kiek įmanoma greičiau išsiūs į garažą, kol jo mažesnieji draugai dorojasi su trečiu įsu. Labai užtrukti negalim, nes trečias įsas gali visgi ir susidoroti ir su Pantera ir su T150, todėl, na, gana sparčiai renkasi fragus ir žalą mūsų herojus, štai Kaldo ir Leo. Ir Leo keliauja į garažą, jau turim 4 nukautus priešus, o trečias įsas visgi jau one-shotinis ir jis keliauja taip pat į garažą. Ir čia praktiškai beveik nebeliko prieš ką žaist. Aišku, liko Udesis, liko Super Perchingas, bet aš taip įsivaizduoju, kad jie yra gana toli. Ir panašu, kad mūsų herojus nesirenka važiuot į dešinę ir kovot su tais priešais, kurie apsišvietė. Jis nusprendžia ieško didžiausio sunkio tanko priešo, tai yra priešininkų artilerijos. Na, aišku, jis gali tai daryti, kadangi net be binoklių gana visai neblogą apžvalgos atstumą turi, kaip matot, labai netoli maksimumo. Ir veikiausiai jis pašvies artileriją pirmas, jeigu artilerija gerai neužsimaskavus. Na, aišku, gali būti ir kitaip, jeigu štai pašviečia, ilgai nesusivedinėjęs į šauną ir M12 keliauja į garažą. Na, 350, tai čia, man atrodo, tikrai ne pats mažiausias rolas. Ir mūsų herojus ieško toliau kitos artilerijos, važiuoja kalno viršum, nes tai suteikia gerokai daugiau apžvalgos
negu važiuoti šalia kalno briaunos. Ir aš tikrai sutinku su tuo, ką jis daro. Na, ten dešiniai kažkur Udesas, bet jis gana toli. Taip pat... O, štai ir FV304. Na ir šuolis nuo kalno šūvis ir štai 7 nukautas priešų tankas. O tuo tarpu liko vos vienas priešininkas, iki kurio veikiausiai privažiuoti jau ir nebespėsim. Mūšis va toks greitas, kaip tsunamis tiesiog prarovė per pusę priešų komandos ir susirinko masterį. Taip sakant, brutuolė jėga pasiema masterį. Labai čia nieko negalvodamas, aišku, gavo čia High Caliber, Steel Wall, Top Gun, prišaudė 3482, nukovė 7 priešų, 16 šūvių iššovė, 13 šių padarė žalos ir uždirbo minus 3200 kreditų. Tikiuosi, kad video jums patiko, jeigu patiko, tai apsilankykit abiejų mūsų kanaluose, spauskit patinka, jeigu nepatiko, jūs patys žinot, ką daryt, na ir nepamirškit prenumeruot bei paspaust skambučio. Ačiū, kad žiūrėjot, su jumis buvo Vurbot ir Vyčio broliai. Iki!